Sveiki, esu Mantas, Kauno programuotojų praktikos mentorius. Mentorystė yra labai svarbi mūsų komandoje. Dirbame su būtent studentais, kuriame tam tikrą ryšį su jais, kuriame komandas, darome taip, kad studentai jaustųsi patogiai, maloniai. Pas mus darbas vyksta kartu su dėstytoju. Dėstytojas duoda praktinės užduotis, mes kartu su studentais bandome kartais kartu įveikti, kartais kaip komanda. Dažnai skatinu visus, kurie patenka pas mane arba pas mus į pačią Baltijos technologijų institutą, tapti komandą. Nes komandinis darbas yra vienas svarbiausių programuotojų dalykų. Pagrindiniai užsiėmimai, kurie vyksta pas mus su mentoriais, tai yra būtent stand-upai ir workshopai. Stand-upai skiriasi nuo workshopų tuo, kad per stand-upus mes bandom įsiaiškinti jūsų esamą būklę, kaip jūs jaučiatės, ar jūs jaučiatės drąsiai, ar jūs jaučiatės patogiai pas mus, ar neturite kažkokių tai problemų. O per workshopus mes visada įmamės kažkokių tai praktinių užduočių ir bandome išlavinti įgūdžius tuos, kurios gaunate per paskaitas. Pas mus vyksta ne tik workshopai ir stand-upai, taip pat mes turime kambarius, kuriuose jūs būnate mažose grupelėse, dirbate komandoje mažoje ir bandote įveikti tam tikras užduotis. Iš to įsivysto labai stiprios ir artimos draugystės. Turime ne vieną pavyzdį, kaip mažos komandos pradėdamos dirbti kartu, pasibaigusios mūsų kursus, įkuria netgi įmonės ir tampa tikrai gerais startuoliais. Į mentorių galima kreiptis visada. Mes esame jūsų pagalbininkai, mes esame jūsų padėjėjai, mes esame jūsų psichologai. Kartais mes būname tie draugai, kurių labiausiai reikia per visą šitą kursą, nes kaip žinote, kursas tikrai yra intensyvus ir kartais atrodo, kad nėra jėgų niekam, bet tikrai visą laiką kreipkitės į mus ir mes visą laiką tikrai jums pagelbėsime. Kuo ypatingi Baltijos technologijų instituto kursai yra tuo, kad internete jūs galite gauti tik tais informaciją apie bendrus projektus, apie programavimą, bet jūs niekada negausite reikiamo feedbacko iš dėstytojo ir iš mentorių. Visą laiką pas mus galite kreiptis, ieškoti atsakymų ir užduoti kuo daugiau klausimų, įsiaiškinant iki pat galo. Tad kviečiu visus jūs studijuoti pas mus Baltijos technologijų institute, susikurti naują gyvenimą, pakeisti kryptį gyvenimo, susirasti naujų draugų ir galbūt įkurti gerą startuolį.